Ma nu, că și tu să plec, să-mi chip să cânt. Și te vedem, te pasame. Kažkaip pastatino berot, anksčiau nebuvo toks. Gerai viskas? Nu tau reikia tiesiog važiuoti, ko tu išsigandai. Atsikelsi? O, jam bešpleitas kažkoks uždėtas jokingai. Kažkoks bešpleitukas yra ant galo. Varyk, nelauk. Žiūrėk, patoniukai be šalmukai važiuoja, matai? Nu jo, tai čia dabar įdomiai pozicijai, tai pasiguldėjai. Tai ką tas stabdžiais darysi? Bėgis įmestas? Op, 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 viskas, puikiai. Tai, nieko nesveria. Maikė prigavo biškį. Plumpt. O, geras pirmas blynas. Neskausmingas. O, tu greitai važiavai? Šiaip tai šitą anksčiau nebūdavo, žiūrėjau.